Na, nuo 11 uždavinuko jau prasideda uždaviniai, kur reikia pasitikrinti patiem ir patiem save įsivertinti. Na, arba jūs gali vertinti mokytojas. Taigi, 11 uždavinukas yra 4 eilutės. Pradedam nuo pirmos. Pirmiausiai, reikia suprastinti štai tokį reiškinį. Prisiminkime. Funkcijos kosinus x mažiausias teigiamas periodas yra 2π. Todėl tokius skaičius kaip 2π, 4π, 6π, 8π, bet kuris lyginis π skaičius mes galim tiesiog atmesti. Tai yra periodas, mūsų funkcija kartojasi. Imkim ir perrašykim štai šitą reiškinuką taip. 19π aš negalėsiu atmesti, bet aš galiu pagalvoti taip, kad 19π tai yra 18π ir dar plus 1π. Na, o čia plus kosinus x plus 18π. Dabar aš 18π galiu tiesiog atmesti, tai yra periodas, mūsų funkcija kartojasi. Ir aš tiesiog gaunu kosinus x plus π ir plus kosinus x. Jau vieną taškiuką turiu. Už bent vieną tą reiškinį suprastintą, duodamas vienas taškiukas, tai šitą mes suprastinom dėmenį ir jau gavom vieną taškiuką. Dabar reikia čia suprastinti. Čia suprastinti galima labai įvairiai. Galima taikyti redukcijos savybę, kas ją moka, kas nemoka, gali formulių lape rasti formulę kosinus alfa plus beta, išskleisti čia ir įsirašyti taškiukus. Aš paimsiu vienetinį apskritimą. Man paprasčiau ir lengviau susigaudyti. Aš žinau, kad jeigu aš turiu posūkio kampą kažkokį x, tai šito taško abscisė, šitas dydis, yra šio kampo kosinusas. Dabar, jeigu mano kampas yra π plus x, 180 laipsnių aš tiesiog pridedu, čia pridedu 180 laipsnių, gaunu simetrišką tokį trikampį. Tai dabar šio taško abscisė bus kosinusas kampo x plus π. Tai šitas dydis. Ir matom, kad šie du dydžiai skiriasi tik ženklu. Pats atstumas yra tas pats, skiriasi tik ženklu. Ką tai reiškia? Kad kosinus x plus π yra lygu minus kosinus x. Ir plus kosinus x lygu 0. Štai mano antrasis taškas. Už šį suprastinimą gavau 2 taškus. Kaip jau minėjau, šitą vietą galima suprastinti įvairiai, taikant redukcijos taisyklę ir kosinuso dviejų kampų sumos taisyklę. Dabar B eilutė verta tik vieno taško. Mums reikia pakelti 6. Taigi aš mūsų x-iuką pasirašau laipsniu, kad tai yra laipsnių rodiklis 1/24 pakelta 6. Keliant laipsnį laipsnių rodiklius subdauginam 6/24 arba 1/4 suprastinus trupmeną ir tai yra 4 laipsnio šaknis iš x. Štai dar vienas taškiukas. C eilutėje mes traukiame lyginio laipsnio šaknį iš lyginio skaičiaus. Tai traukdami tokią šaknį, 152 laipsnio šaknį iš 3 minus x pakeltą 152, aš turiu rašyti modulį. Tai, už šitą teisingą šaknies ištraukimą jau gaunam vieną tašką. Dabar turime galvoti, kaip tą modulį nuimti. Mums pasakyta, kad x didesnis už 3. Tai pavyzdžiui, x-iukas gali būti 4, 5, 6 ir taip toliau. Tai pažiūrėkime, tada po moduliu esantis reiškinys yra neigiamas. Reiškia, mes pagal modulio apibrėžimą turime pakeisti ženklą. Priekį parašyti minusą. Minus ir skliausteliuose 3 minus x. Gaunu minus 3 plus x, arba kitaip tariant x minus 3. Štai mano antrasis taškas už šį uždavinuką. 4 eilutė D. Dabar bus po vieną taškiuką už kiekvieną teisingai suprastintą štai šitą reiškinuką. Bent už vieną pritaikytą logaritmų savybę 1 taškas, ir tada antras užgautą teisingą atsakymą. Jeigu mes čia pažiūrėsim, vertėtų prisiminti štai tokią logaritmų savybę, kad jeigu mes žinome, kad a pakeltas logaritmų pagrindu ab, tai yra tik tai b. Tai mes, kad ją pritaikytume, mums maišosi čia šitas trejetukas. Mes jį galime užkelti čia kaip laipsnio rodiklį, nes irgi mokame logaritmo savybę, kad jeigu yra kažkoks skaičiukas prieš logaritmą, tai mes galime parašyti, kad tai yra logaritmas a ir pakeltas laipsnio rodikliu k. Tai mes taip ir padarysime. Na, o čia
Pirmajam logaritme tiesiog užrašysime x laipsnių. Tai čia bus x laipsnio rodiklis. Kadangi yra kubinė šaknis, tai 1/3 būtų. Bet vardiklyje tai bus -1/3. Plius dabar tą trejetuką užkeliu x laipsnio rodiklyje logaritmas pagrindu x skaičiaus 2/3. Beliko pritaikyti logaritmų savybę. Jau dabar vieną pritaikėm, bet čia užkėlėm šitą, jau vieną tašką gaunam. Žiūrim, dabar pasigrėbėm ir antrą tašką. Tai čia yra 6 kart. Dabar pagal logaritmo savybę šitas nukeliauja žemyn. Kart -1/3 ir gaunam logaritmas pagrindu x skaičiaus x, kas yra lygus 1. Plius. Ir dabar pritaikome štai šitą savybę ir gauname tik 2/3. 2/3. Apskaičiuojame 6 kart -1/3 yra -2, plius 2/3 yra 8, tai iš 8 atimti 2 yra 6. Štai gavome ir antrąjį tašką.